Sveiki! Šios pamokos tema – dešimtainių trupmenų atimtis. Šioje pamokoje susipažinsime, kaip atimamos dešimtainės trupmenos stulpeliu ir taikysime dešimtainių trupmenų atimties taisyklę praktinio turinio uždaviniams spręsti. Panagrinėkime, kaip atimamos dešimtainės trupmenos. Atimant dešimtainės trupmenas stulpeliu, atėminį reikia rašyti po turiniu taip, kad kablelis būtų po kableliu, o vienvardžių skyrių skaitmenys eitų vienas po kitu. Suvienodinti, jeigu nesutampa skaitmenų skaičių po kablelio prirašant turinio arba atiminio gale, reikiamą skaičių nuliu. Taigi prisirašome vieną nulį. Toliau atimame skaičius taip, kaip atimtumėm natūraliuosius skaičius, nekreipdami dėmesio į kablelį. O gautame skirtume, kablelį parašome po turinio ir atiminio kableliais. Apskaičiuokime, kiek mergaitė žemesnė už berniuką. Taigi iš berniuko aukščio atimsime mergaitės aukštį. Taigi iš vieno sveiko 63/100. Atimsime vieną sveiką 47/100. Trupmenas užrašėme taip, kad kablelis eina po kableliu, vienvardžių skyrių skaitmenys eina vienas po kitu. Toliau atimkime trupmenas įprastai taip, kaip atimtumėm natūraliuosius skaičius. Taigi iš 3 atimti negalime, einame skolintis, iš 13 atimame 7/6. Čia liko 5, iš 5 atimame 4, 1, iš 1 atimam 1, 0. Ir prisiminkime, kad kablelį dedame po kableliu. Taigi mūsų atsakymas 0 sveikų 16/100 metrą. Apskaičiuokime, kiek moliūgas sunkesnis už ananasą. Taigi iš 3 sveikų 60 atimsime 0 sveikų 785 tūkstantąsias. Prisirašykime reikiamą skaičių nuliukų, kad būtų patogiau atimti. Iš 0 atimti negalime, einame skolintis, einame dar kartą skolintis. Taigi iš 10 atimame 5, lieka 5. Liko 9, iš 9 atimame 8, 1, liko 5, atimti negalime, einame skolintis, iš 15 atimame 7, 8, iš 2 atimame 0, 2. Ir kablelį dedame po kableliais. Taigi mūsų atsakymas 2 sveiki 815 tūkstantųjų kilogramų. Apskaičiuokime, kiek šokolado plytelė brangesnė už ledų porciją. Taigi iš 2 sveikų reikia atimti 0 sveikų 95 šimtasias. Prie 2 sveikų galime padėti kablelį ir prisirašyti 2 nuliukus. Atimkime. Iš nulio atimti negalime, einame skolintis, einame dar toliau skolintis. Taigi iš 10 atimame 5, yra 5. Liko 9, iš 9 atimame 9, 0. Iš 1 atimame 0, 1. Ir dedam kablelį po kableliais, taigi 1 sveikas 500 euro. Išspręskime dar vieną uždavinuką. Drūkšių ežero plotas yra 44 sveiki 79 kvadratinių kilometrų, Sartų 31 sveiku 474 tūkstantosiam kvadratinio kilometro mažesnis už Drūkšių, o Platelių ežero plotas 1 sveiku 22 šimtosiam kvadratinio kilometro mažesnis už Sartų ežero plotą. Koks Platelių ežero plotas? Taigi pirmiausiai apskaičiuokime, koks yra Sartų ežero plotas. Iš Drūkšių ežero ploto, tai yra 44 sveikų 79 šimtųjų, atimsime 31 sveiką
474 tūkstantasias. Prisirašykime vieną nuliuką ir atimkime. Iš nulio atimti negalime, skolinamės, iš dešimties atimame 4, 6, liko 8, iš 8 atimame 7, 1, iš 7 atimame 4, 3, iš 4 atimame 1, 3, iš 4 atimame 3, 1 ir skirtume kablelį dedame po kableliais. Taigi apskaičiavome, kad Sartų ežero plotas yra 13 sveikų 316 tūkstantųjų kvadratinių kilometrų. Apskaičiuokime plateliu ežero plotą. Apskaičiuosime iš 13 sveikų 316 tūkstantųjų atėmę 1 sveiką 22 šimtasias. Jeigu norime, galime prisirašyti nuliuką, kad gražiau atrodytų. Taigi iš 6 atimame 0, 6. Iš 1 atimti 2 negalime, einame skolintis. Iš 11 atimame 2, 9. Iš 2 atimame 2, 0. Iš 3 atimame 1, 2. Nuleidžiam vienetą ir skirtume kablelį dedame po kableliais. Taigi apskaičiavome, kad platelių ežero plotas yra 12 sveikų 96 tūkstantosios kvadratinių kilometrų. Išspręskime dar vieną uždavinuką. Medaus statinaitė svėrė 25 sveikus 235 tūkstantasias kilogramo, vienam pirkėjui parduota 7,5 kilogramo, o kitam 13 sveikų 25 šimtosios kilogramų. Kiek dar liko statinaitėje medaus, jeigu tuščia statinaitė sveria 1 sveiką 85 šimtasias kilogramų? Kadangi žinome statinaitę su medumi svorį ir žinome, kiek svėrė tuščia statinaitė, pirmiausiai susiraskime, kiek svėrė tik medus. Taigi iš 25 sveikų 235 tūkstantųjų atimkime 1 sveiką 85 šimtasias. Prisirašykime 1 0, iš 5 atimame 0 5, iš 3 atimti negalime, skolinamės, iš 13 atimame 5 8, liko 1, neužtenka, einame skolintis, iš 11 atimame 8 3, iš 4 atimame 1 3 ir nuleidžiam dvetą. Kablelis po kablelis. Taigi suradome, kiek iš viso buvo tik medaus. Apskaičiuokime, kiek buvo parduota medaus iš viso. Taigi prie 13 sveikų 25 šimtųjų pridėkime 7 sveikus 5 dešimtasias. Prie 5 pridedame 0,5, 2 plus 5, 7. 3 plus 7, 10, 0 rašom 1 mintį, 1 ir 1 bus 2. Taigi apskaičiavome, kiek medaus buvo iš viso parduota. Norėdami apskaičiuoti, kiek medaus liko, iš viso medaus kiekio atimsime parduoto medaus kiekį. Prisirašykime 1 0 ir atimkime. Iš 5 atimame 0 5, iš 8 atimame 5 3, iš 3 atimti negalime, skolinamės, iš 13 atimame 7 6, iš 2 atimame 0 2 ir nuleidžiame kablelį. Taigi apskaičiavome, kad medaus liko 2 sveiki. Ir 635 tūkstantosios kilogramų.